klubas. Prieš šventinėme Europos klube kinas. Liuks filmų apdovanojimai ir jų naujausi 2022 nominantai. Apie tris filmus, kuriuos ne tik galite žiūrėti šventinėmis dienomis, bet ir tapti komisijos nariais. Nuspręsti, kuris taps numylėtiniu. Sveiki, prie mikrofono Vilija Kvedaraitė. Per 34-ąją Europos kino apdovanojimų teikimo ceremoniją Berlyne gruodžio 11 dieną buvo paskelbti trys 2022 metų Liuks žiūrovų apdovanojimo nominantai. Prieš 13 metų įsteigtas Europos parlamento Liuks apdovanojimas kasmet teikiamas filmui atskleidžiančiam europinių vertybių universalumą bei kultūrinę žemyno įvairovę. Nors pagrindinis apdovanojimo tikslas nepasikeitęs, tačiau keitėsi jo formatas. Žiūrovai tiesiogiai įtraukti renkant nugalėtoją, o partnerystė su European Film Academy atveria galimybę filmus išvysti platesnį auditorijai. Nuo šiol Liuks kino apdovanojimas vadinasi Liuks Europos publikos kino apdovanojimu. Ir 2022 nominantai. Danų režisieriaus Jono Poherio Rasmuseno Fly, režisieriaus Sebastiano Meiso Great Freedom ir režisierės Jasmilo Žbanič Kvo Vadis Aida. Šiek tiek plačiau apie filmus. Så hvis du ligesom lukker øjnene nu, ja. Og prøver at trække vejret sådan dybt ind. Danijos, Prancūzijos, Švedijos ir Norvegijos animacinėme filme Fly Aminas pasakoja savo kaip vaiko pabėgėlio iš Afganistano, kuris pats atvyko į Daniją kelionę. Jis bando susitaikyti su praeitimi, taip pat su savimi ir paslaptimis, kurios slėpė. 36-erių Aminas Navabi, daug pasiekęs akademikas, grumėsi su skaudžia paslaptimi, kurią slėpė 20 metų ir kuri gali sugriauti gyvenimą, kurį jis susikūrė sau ir savo būsimam vyrui. Aminas pirmą kartą pasakoja istoriją apie savo nepaprastą vaiko pabėgėlio iš Afganistano kelionę. Per nuoširdžius Jono ir Amino interviu Fly pasakoja nepamirštamą savęs atradimo istoriją. Danų režisierius Jonas Poheris Rasmusenas randa puikių būdų, kaip atskleisti Amino prisiminimus, sujungiant juos į kažką panašaus į klasikinę įtemptos istorijos pasaką, tačiau persunktą dokumentinio filmo patikimumu. Pasaulinio kino dokumentinio filmo konkurse tai buvo vienas iš labiausiai sužavėjusių filmų. Gået rundt og tænkt tilbage. Så det er min fortid, og det jeg har ikke flygtet for det. Jeg har ikke lyst. Min bil har den gang igennem. 12 måneder. Det er? Mere. Great Freedom – didžioji laisvė. Austrų ir vokiečių filmas, kuriame pokario Vokietijoje Hansas vėl ir vėl patenka į kalėjimą dėl to, kad yra gėjus. Jam sistemingai atimama laisvė už tai, kad jis pažeidė Vokietijos baudžiamojo kodekso 175 straipsnį. Vienintelis pastovumas jo gyvenime tampa jo ilgametis kameros draugas Viktoras, nuteistas žmogžudys. Tai, kas prasideda kaip pasibjaurėjimas, perauga į tai, kas vadinama meilė. Francas Rogovskis yra vienas įdomiausių šiandieninių jaunųjų aktorių. Su kiekvienu vaidmeniu jis įneša naujų, keistų savo amato aspektų ir subtilybių, kuriuos kaip cheminius elementus dar reikia klasifikuoti ir pavadinti. Jis vadino grėsmingą Viktorijoje, tragiškai romantišką pagrindinį vaidmenį filme Tranzitas, o dabar Great Freedom, didžiojoje laisvėje, dorybę alsuojantį personažą. Rogovskio veikėjas Hansas Hofmanas yra asmuo, kuris vieną rytą buvo suimtas nepadaręs nieko blogo, cituojant garsųjį Kafkos teismo pradžios sakinį. Tariamas nusikaltimas Hanso atveju yra homoseksualų santykiai. Great Freedom – tai kūrinys puikiai balansuojantis kelias temas ir kryptis. Jame nuodugniai apžvelgiama Vokietijos pokario istorija, keistas gyvenimas prieš dekriminalizaciją ir tai, kaip slegianti įkalinimo logika sukuria psichinį kalėjimą. Todėl fizinis kalėjimas tampa beveik bereikšmis. Trečiasis filmas iš Bosnijos, Kvo Vadis Aida. Aida yra vertėja taikos palaikymo pajėgose 1995 metų vasarą Srebrenicoje. Jo šeima tarp tūkstančių civilių ieškančių prieglobščio jungtinių tautų stovykloje. Aida sužino, kad jos šeimos ir kitų žmonių laukia baisus likimas. Tačiau ką jį gali padaryti, kad tai sustabdytų? Šis filmas abejingų nepalieka. Tai buvo vienas žiūrimiausių 2020 filmų, kurio premjera parodyta Venecijos kino festivalio konkursinėje dalyje –
o vėliau filmas skynė laurus daugelyje svarbių kino festivalių. Metų pabaigoje jis dar laimėjo nepriklausomos dvasios apdovanojimą už geriausią užsienio filmą ir buvo nominuotas BAFTA apdovanojimui geriausio užsienio filmo ir geriausio režisieriaus kategorijose. Pirmą kartą šiam apdovanojimui nominuota juosta iš Bosnijos, bei Oskarui už geriausią tarptautinį filmą. Šiame greitame ir negailestingame filme sekamas Srebrenicoje jungtinių tautų vertėja virtusi mokytoja Aida, bandanti susiorientuoti pragariškoje suirutėje, kuri ištinka Serbijos armijai užėmus Srebrenicą. Jos vyras ir du sūnus kažkur pasislėpę desperatiškai į stovyklą patekti bandančių žmonių minioje. Filmas kažkuo primena Dunkerką. Jame iš arti stebima, kaip karą išgyvena konkretus žmogus – Aida, bet okvėpia bandanti išgelbėti savo šeimą. Nuolat lydėdama tuos, kurie turėtų būti atsakingi, jį žino daug. Per daug, kad tikėtų jų pažadais, ir per daug, kad galėtų ramę sąžinę kartoti tuščių žodžių, žiūrėdama į pavargusius, sumišusius veidus. Jei pasakoma, žinoma dviem kalbomis, kad olandai uždarė vartus, nors Srebrenica buvo paskelta jungtinių tautų saugia zona. Nepaisant slogios atmosferos, kuri yra neatsiejama nuo šios temos, filmas yra įtraukiantis ir neįtikėtinai įdomus. Laikas sulėtėja tik vienam staigiam sugrįžimui į linksmesnius laikus, prisimenamas geriausios rytų Bosnijos šukuosenos konkursas. Tiek apie šių metų nominantus. Dalyvauti didžiausioje filmų komisijoje Europoje galite ir jūs. Iki kitų metų gegužės 25-osios luxaward.eu žiūrėkite ir balsuokite už labiausiai patikusį filmą. Lux Publikos kino apdovanojimų ceremonija vyks kitų metų birželio 8-ąją Europos parlamente Strasbūre. Šiuo apdovanojimu siekiama paremti Europos kiną ir įkvėpti diskusijas aktualiais klausimais. Norint pasiekti platesnę auditoriją, Europos parlamentas pernai suvienijo jėgą su European Film Academy. Tad Lux Publikos kino apdovanojimas dabar atveras visiems europiečiams. Nugalėtojas bus išrinktas Europos parlamento narių ir žiūrovų pagalba. Abi grupės nulems po 50% galutinio rezultato. Vienas iš Lux filmo nugalėtojų prizų – jie subtitruojami visomis 24 oficialiomis ES kalbomis, kad būtų prieinama visiems europiečiams. Nuo šiol daugiau filmų net 5 bus subtitruojami. Tačiau šiemet išskirtinai dėl COVID-19 apdovanojimui atrinkti tik 3 filmai. Beje, pernai nominuotas šių metų Lux Europos publikos kino apdovanojimą laimėjo rumunų ir Luxemburgo filmas Kolektyvas. Šis filmas apie korupciją, jos pasekmes ir tiesos kainą. 2019-aisiais Kolektyvas buvo pristatytas konkursui Venecijoje, tapo Ciuricho kino festivalio tarptautinio dokumentinių filmų konkurso nugalėtoju. Nuo tada jis apkeliavo daugybę festivalių, buvo paskelbtas geriausių dokumentinių filmų per 2020 European Film Awards ceremoniją ir atrinktas atstovauti Rumunijai tarp pretendentų į Oscarus, geriausio filmo užsienio kalba kategorijoje. Šiandien tiek. Žiūrėkite geriausius europietiškus filmus, rinkitės ir balsuokite už juos luxaward.eu. Šventinėms dienoms puikus užsiėmimas. Jaukių ir šiltų jums šventų kalėdų. Šiandien tiek. Su jumis buvo Vilija Kvedaraitė. Prenumeruokite Europos klubo podcastą, sekite mūsų ir socialiniuose tinkluose, rašykite, ką norėtumėte išgirsti ir kas jums rūpi. Europos klubas puikiai pasiekiamas žinutę Facebook'e. Beje, kitą savaitę, trečiadienį, kalbėsime apie tai, kokie buvo praėję metai. Prie Europos klubo finansavimo prisideda ir Europos parlamentas. Europos klubas.